Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Jūs klausotės radio laidos vaikams Vakaro žvaigždelė. Čia radio laida Vakaro žvaigždelė. Sveiki, bičiuliai! Triušiukas Šlepsis ir vėl jūsų namuose. Kaip tau šią savaitę sekėsi, drauguži? Sekėsi gerai. Žinai, ką vakaro žvaigždelė, aš mačiau einant mergaitę ir berniuką. Jie rankomis rodė kažkokius ženklus. Norėjau išgirsti, ką jie sako, bet neišgirdau. Tikriausiai vaikai kalbėjosi gestų kalba. O kas yra ta gestų kalba? Gestų kalba – tai yra kurčiųjų gimtoji kalba. Jeigu vaikas gimė kurčias, jis vėliau išmoksta kalbėti šią gestų kalbą ir tai yra jo gimtoji kalba. O jeigu vaikas gimė girdintis, tik vėliau apkurto, tai jo gimtoji kalba – lietuvių. Bet taip pat jis išmoksta kalbėti ir gestų kalbą. Kai aš mačiau tuos vaikus, tai atrodo, kad kalbėjo vaikų pirštukai. Be gestų kalbos dar yra pirštų abėcėlė. Ji naudojama tada, jeigu norima pasakyti vardą, pavardę, gatvės, miesto pavadinimą, na ir daugybę kitų žodžių. Gestų kalba, kur tie bendrauja, masto, pažįsta pasaulį. Gestų kalbai labai svarbi veido išraiška. Kurtieji yra labai talentingi, jie tampa dailininkais, skulptoriais, mokytojais, jie geri sportininkai, šokėjai ir net aktoriai. Aš prisiminiau, mano draugas Peliukas Jeronimas moka kalbėti gestų kalba. Štai ir jis eina ta keliu. Kaip gerai, pačiu laiku. Ei, ei, Jeronimai, Jeronimai, Peliuk, ateik. Labas, Triušiuk, ko norėjai? Gal mano sūrio? Tik pažvelk, koks geltonas ir su skilutėm. Kaip kvepia? Ne, ne, sūrio aš nenoriu. Noriu tau pasiūlyti keliauti pas vaikus, kurie negirdi ir kalba rankytėmis. Tu būtum mano vertėjas. Nu, jei vakaro žvaigždelė pasaugos mano sūrį, kol sugrįšiu, tai būsiu tavo vertėjas. Gali būti ramus, Peliuk. Tavo sūris tavęs tikrai palauks. Tuk, tuk, tuk. Ar galima pas jūsų svečius? Žinoma, kad galima. Ačiū. Jeronimai. Koridoriuje, vitrinoje matau daugybę sporto taurių, visokiausių apdovanojimų. Kur mes patekome? Mes esame Lietuvos kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų ugdymo centre. Pakalbinkime direktorę Girdutę Lepeškienę. Mes turime ir Europos čempionų, ir Europos vicečempionų taurės. Mes esam geri krepšininkai, badmintoną žaidžiam ir irgi laimim prizines vietas, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje taip pat. Dalyvavo mūsų vaikai, mūsų jaunuoliai, dalyvavo kurčiųjų pasaulio žaidynėse. Irgi laimėjo prizines vietas, mes labai dideli sportininkai, taip. O mažiukai irgi, mažiukai vaikšto į baseiną. Mokosi plaukti, mažiukai šoka, mažiukai daro darbelius iš keramikos. Taip pat mokosi siūti, mokosi kepti, valgyti, virti, nes jie toli nuo tėvelių, tai auklėtojus jom yra kaip mamytės.
Miela direktorė mums parodė, kaip surasti pačius mažiausius mokinukus. Ir mes pravėrėme parengiamosios klasės duris. Labai diena, gerbiama mokytoja. Sveiki, vaikai. Aš triušiukas Šlepsis ir mano draugas Peliukas Jeronimas atėjome pas jos į svečius. Kokie draugiški vaikučiai, kaip šiltai mus pasitinka, apkabina, oi myluoja, bučiuoja. Oi vaikai, kokios švelnios jūsų letenėlės. Jeronimai, tu moki gestų kalbą, paklausk mergytės, kuo ji vardu. Taip, taip, moku gestų kalbą. Dabar žiūrėk, parodysiu jai. Koks tavo vardas? O jinai atsakys pati. Bando vardas meda. Jos vardas meda. Aš maniau, kad negirdintys vaikai kalba tik gestų kalba. Pasirodo, jie gali kalbėti kaip ir mes. Šiandien klasėje trys vaikučiai – Meda, Dangiras ir Ričardas. Kiti serga. Jeronimai, tu paklausk, ar jums patinka mokytis? Palauk, tuoj paklausiu. Aš nedaru pamoką. Aš noriu pamoka. Ką tai reiškia? Taip, jiems patinka mokytis. Aš matau, kad vaikai įdėmiai stebi mokytojos lūpas. Gerbiama mokytoja, vadinasi, jie mokomi skaityti iš lūpų. Iš lūpų, skaityti iš knygelių, skaityti iš kortelių, va. Matot, kiek mūsų kortelių. Visi, ką reikia daryti, visur yra kortelės. Ir vaikučiai dar nelabai moka skaityti, bet kortelį jie iš karto supranta. Čia taip vadinasi globalinis skaitimas. Taip pat lavinam klausą. Dirbam su aparatėliais, mokytoja uždengia lūpas, vaiks nemato, bet jis klausosi žinomus žodelius. Supratau, tie vaikučiai, kurie dar turi klausos likutį, dar truputį girdi. Jie yra mokomi, nematydami mokytojos lūpų, pakartoti, ką išgirdo. Paklausyk, dangirukai. Mama. Mama. Pupa. Pupa. Opa, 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 pa. Opa, opa, po, opa. Opa, pa. Dar kartelį. O, pa, o, pa, o, pa, pa. Šaunuolis, dangirai, tau puikiai sekasi. Aš matau klasėje daug paveikslėlių, štai kopūstas, morka, agurkas, bulvė. O vaikai sąsiuvinukuose rašo šiuos žodžius – morka, bulvė, pomidoras, agurkas, varna, lesa. Lapė šoka, sakinėlius, nes klausimėlius, kas ką veikia, kur tiesiam labai yra sunkiai suprasti klausimus. Jie vienodai, ar kas, ar ką veikia, buvo tą klausimėlį, o kas ką veikia, tupi rašo, ir skirtingoms stengiaus rašyti klausimukas, skirtingoms klausimų atsakymą, kad nesimaišytų. Čia radijo laida Vakaro žvaigždelė. Vaikams ir visai šeimai. Rieda mūsų traukinys. Jį traukia
baltas karvežys. Baltas, baltas garvežiukas, jis šviesos kareivukas. Baltas, baltas garvežiukas, jis šviesos kareivukas. Ar matai prieky tunelis? Juodas, juodas kaip anglis. Tu nebijok, baltas garvežiukas juodą tamsą išsklaidys. Baltas, baltas garvežiukas, jis šviesos kareivukas. Jei tu esi mažas traukinys ir jei tave tamsa gąsdina dar vis, tave išgelbės baltas garvežiukas, jis šviesos kareivukas. Baltas, baltas garvežiukas, jis šviesos kareivukas. Mėly radijo klausytojai, aš Triušiukas Šlepsis ir mano draugas Peliukas Jeronimas lankomės Lietuvos kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų ugdymo centre pas pačius mažiausius vaikučius parengiamojoje klasėje. Vaikučiai mokosi skaityti ir kalbėti iš specialių vadovėlių, kurie yra pritaikyti mokytis kurtiesiems ir neprigirdintiesiems. A, vis, lapi, mama, la. Šaunuoliai, jums puikiai sekasi skaityti. Aš matau daug rudų kaštonų. Jeronimai, tu paklausk vaikų, kas surinko tuos kaštonus. Kam jie reikalingi? Gerai, paklausiu. Štai Meda nori atsakyti. Gal paklausykim? Aš radau. Aš to. Tai Meda surado tuos kaštonus. Vaikai juos skaičiuoja, piešia. Šioje klasėje yra mokytoja ir mokytojos padėjėja. Ji padeda Richardui, kuris silpnai mato ir silpnai girdi. Vaikai čia labai nuoširdus ir džiaugsmingi. Jie mokosi daktiliuoti, kalbėti pirščiukais, gestų kalba. Mokosi skaityti, rašyti, skaičiuoti. O kai pasigirsta skambutis į pertrauką, tada virš klasės durų esanti lempa užsižiebia. Ir vaikai, kurie negirdi skambučio, žino, kad baigėsi pamoka. Ačiū mokytojai Aldonai, kad mus priėmė į svečius ir su meile papasakojo apie vaikučius. Ate, vaikai! Oi, Jeronimai, o kaip gestų kalba ate? Taigi pažvelk, triušiuk, jie mojuoja rankytėmis. Tai ir yra gestų kalba ate, sudie, iki pasimatymo! Vakaro žvigždelio, mes jau sugrįžome. Kur mano sūris? Aš jo labai noriu. Štai jis, sveikutėlis. Ačiū, čia mano vakarienė.
O gal norite pasivaišinti? Dėkoju tau, Peliuk, tu labai draugiškas. O tavo sūris tikras gardumėlis. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną ir mokau jį žaisti žmogų kiekvieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. La, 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 džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną ir mokau jį žaisti žmogų kiekvieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. La, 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 la. Ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Kiekviena tauta turi savo gestų kalbą. Tačiau yra ir tarptautinė gestų kalba. 16 amžiuje ispanų vienuolis Pedro Ponce de Leon pirmasis pradėjo mokyti kurčiuosius gestų kalbos. Vėliau atsirado kurčiųjų mokyklos institutai, tačiau 19 amžiuje gestų kalba buvo uždrausta. Kurtieji privalėjo mokytis tarti garsus, kurių jie niekada negirdėjo. Tik 1991 metais draudimas buvo atšauktas, o nuo 1995 metų Lietuvoje gestų kalba pripažinta kurčiųjų gimtaja kalba. O šiandien pasaulyje yra net ir kurčiųjų televizija. Mėly radijo bičiuliai, kviečiu pasižiūrėti televizijos laidą Vaikams žvaigždelį apie gestų kalbą. Sužinosite, kaip gyvena negirdintys vaikai, kaip jie mokosi gestų kalbos, ar negirdintys gali šokti ir dainuoti. Laida verčiama į gestų kalbą, o ją pasižiūrėti galite internete www.žvaigždelė.lt TV vaikams. Spauskite pelytę ant nupiešto televizoriaus. www.žvaigždelė.lt Mielas klausytojau, tamsių paros metu būtinai prisisek atšvaitą. Atšvaitas gali išgelbėti tavo ir kitų žmonių gyvybę. Jūs klausotės Vakaro žvaigždelės. Vakaro žvaigždelė. Na, ko nori, triušiuk? Pasek tu man ir visiems vaikučiams gražią pasakėlę, ką, na, pasek, būk gera. Gerai, gerai, triušiuk. Paseksiu tau ir visiems klausytojams pasakėlę, kuri vadinasi svarbiausia kalba. Vieną kartą vakare, kai visi mažieji žemės gyventojai užmigo, atsitiko kažkas nepaprasto. Prie aukšto kalno susirinko nematyta, neregėta daugybė žmonių, gyvūnų, paukščių, augalų ir visokiausių daiktų. Visi šio keisto susirinkimo dalyviai šurmuliavo, klegėjo, kiekvienas kalbėjo savo kalbą. Pirmiausia, ant kalno užlipo žmogus. Jis visiems aiškino, kad tik žmonių kalba yra pati svarbiausia ir reikšmingiausia visoje žemės planetoje. Kai žmogaus žodžiai nutilo, ant kalno užbėgo šuo ir garsiai lojo, kad naminių ir laukinių gyvūnų kalba pati reikalingiausia. Kai šuniukas nusileido nuo kalno,
Baltasis gandras sumosavo dideliais sparnais ir nuo pačios kalno viršūnės kaleno savo raudonų snapu, kad paukščių kalba yra pati svarbiausia iš visų kalbų. O kai gandras grakščiais mostais sugrįžo į paukščių būrį, ant kalno lengvai užkilo maža raudona rožytė, kuris skleidė nuostabų kvapą. Tuo lik norėdama pasakyti, jog pati nuostabiausia yra augalų kalba. Kai rožytė sugrįžo į augalų būrį, į kalną užkopė, nepatikėsite, gitara. Ji pagrojo gražią melodiją, norėdama pasakyti, kad pati gražiausia yra muzikos kalba. Kai gitaros garsai nutilo, į kalno viršūnę ėmė lipti pieštukai, teptukai, įvairių spalvų, akvarelė ir guašas. Jie dangaus skliaute nutapė nuostabią vaivorykštę, tuo lik primindami, kad žemėje yra ir dailės kalba. Visų susirinkimo dalyvių kažkas įdėmiai klausėsi. Tas kažkas sėdėjo nuošalėje ant akmenėlio ir šypsojosi. Kai žmonės, gyvūnai, augalai, muzikos instrumentai ir spalvos nustojo kalbėję, jie atsigrėžė ir pamatė, kad ant akmenėlio sėdi meilė. Nieko nesako, tik draugiškai šypsosi. Tada visi ėmė šaukti. Ei, meilė, lipk ant kalno ir sakyk, kalbėk ką nors, dabar tau eilė. Bet meilė niekur nėjo, tik tylėjo ir šypsojosi. Eik, eik, greičiau, šaukė jie. O meilė vis tiek neištarė nei žodelio, tik sėdėjo ant akmenėlio, tylėjo ir šypsojosi. Tada visi labai susigėdo. Jie suprato, kad kiekvienas aukštino tik savo kalbą, nenorėdamas išgirsti ir suprasti kitų. Nei vienas daugiau nelipo ant kalno ir nesigyrė. Žmogus, drauge su šunimi, nusilenkė meilei. Ir ji įgavo širdelės formą. Gandras ir visi paukščiai atidavė meilei po vieną savo plunksnelę ir meilė įgyjo sparnus. Mažoji rožytė ir visos gėlės padovanojo jai savo nuostabų kvapą, muzikos instrumentai gražiausią melodiją. Teptukai ir dažai nuspalvino meilę vaivorykštės spalvomis. Kai visi šio keisto susirinkimo dalyviai išsiskirsti, meilė plačiai išskleidė savo sparnus, pakilo į dangų ir nuskrido pas mažuosius žemės gyventojus. Ar tave aplankė meilė? Ar nepraskriejo pro šalį? Ar tu ją matei? Tokį žvaigždėtą vakarą, kaip šis, ant akmens sėdėjo ji. Tokia graži, tokia miela, jos vardas meilė, ar pažįsti ją? Auksiniais takais alėjo, kai tyliai vakarėja. Visada šalia auksiniais takais alėjo, kai tyliai vakarėja. Ir kai būna liūdna, ji visada šalia. Vakarą, kaip šis, po medžiu sėdėjo ji. Tokia graži, tokia miela,
nekalbėk, tik pažiūrėk ją. Auksiniais takais alėjom, kai tyliai vakarėja. Ir kai būna liūdna, ji visada šalia. Auksiniais takais alėjom. Šiandien radio laidoje Triušiukas ir Peliukas Jeronimas lankėsi Lietuvos kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų ugdymo centre. Kaip girdinčiųjų šeimoje vaikas mokomas tarti žodžius, taip kurtieji tėvai moko savo vaikus gestų kalbos. Parodomas vaikui daiktas, tada jo gestas ir tą gestą vaikas įsimena. Vaikelis viską bando suvokti akimis. Lygiai kaip girdintieji per klausą, taip kurtieji mato kalbą akimis ir patys savaime pradeda kalbėti. Kurtieji vaikai pradeda mąstyti gestais ir vaizdais, panašiai kaip girdintieji mąsto žodžiais. Gestų kalba turi savo gramatiką, kuri skiriasi nuo lietuvių kalbos gramatikos. Gestų kalbos gramatika yra mūsų kūno viršutinėje dalyje, ypatingai veide. Pavyzdžiui, gestų kalboje klaustuką reiškia pakelti antakiai ir šiek tiek į priekį palenkta galva. Tada mes suprantame, kad čia yra klausimas. Girdintiesiems svarbus balsas, o kurtiesiems gestai, mimika ir akys. Gestų kalba galima ne tik kalbėtis, bet ir kurti eilėraščius, poemas ir pjeses. Triušiukas suprato, gestų kalba yra tokia pat kalba, kaip ir visos kitos, kaip lietuvių, rusų, anglų, vokiečių ir kitos kalbos. Tik vienintelis skirtumas, kad gestų kalba sakomi ne žodžiai, bet rodomi gestai. Gestų kalba neturi rašto, gestų kalbos užrašyti negalima, ją galima tik nufilmuoti. O vieną dieną aš, triušiukas, pasikviesiu Peliuką ir Jeronimą į svečius ir nufilmuosiu, kaip jis verčia vakaro žvaigždelės pasakas į gestų kalbą. Oi, tai džiaugsis kurtieji vaikučiai, žiūrėdami vakaro žvaigždelės video pasakas. Kviečiame dalyvauti akcijoje Širdelės šiluma. Dovanokime savo širdelės šilumą vaikams, gyvenantiems Vilniaus SOS vaikų kaime. Kviečiame tėvelius ir senelius numegzti šiltas kojines ir šalikus, o vaikus kviečiame padaryti kalėdinių dekoracijų. Savo rankų darbus vakaro žvaigždeliai siųskite iki lapkričio 30 dienos adresu radio laidai vakaro žvaigždelė, Pylimo gatvė 2010, pašto kodas 011118 Vilnius. Mūsų adresą galite rasti interneto svetainėje žvaigždelė.lt. Aš, triušiukas, jau dabar pradedu piešti kalėdinę dekoraciją. Aš nupiešiu eglutę su žaisliukais ir pakabinsiu ant siūlo. Nuostabu, triušiuk! Mėly bičiuliai, ačiū, kad klausėtės šios radio laidelės. Linkiu jums ramaus ir šilto vakaro. Susitikime lygiai po savaitės toje pačioje vietoje ir tuo pačiu metu. Triušiukas siunčia jums visiems milijoną švelnių oro bučinukų. Gaudykite! Mua! Paglostys švelniai žemę, tau jis tyliai pasakys labą naktis, labą naktis. Kai paskutinis saulės spindulys paglostys švelniai žemę, jis tyliai pasakys labą naktis, labą naktis. O, pa, o, pa.
visi. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.